ir turime pirmą vagystę. Bliam, žinokit, kažkokį širdgėlą įima. Taip gaila, atrodo. Lucas, you? Miguel? Lucas. Yeah. Nice to meet you, Miguel. Very nice. Okay, bro. He's more good. Yeah, it's very good. Kokia bauda. From Lithuania. Yeah. Here. Yeah. Belė kaip, bijau iš tikro. Belė kaip. Allevatore. Nu, kol kas mažiausia kaina, kokia esu matęs, man atrodo. Ma no, Degradon, don't Degradon. Okay, you say. Manuel. Hey, nice to meet you guys. God damn, šitas irgi ne. What? What you saying? He's saying that it's so, like he comes from over there, he saw like some bus that Very good, very nice. Let's continue and forget what was yesterday. Labas rytas. Šiandien Naksoj randamės. Gražiai vėl įsimiegojom. Prie jūros, didelis žiauriai paplūdimys. Ir turime pirmą vagystę. Kažkas nukabino mano JBL-ą. Šiandien ryte kažkaip galvoju pasileisiu muzikos ir žiūriu, kad nėra. Ir nežinau, kada nukabino, dar pasižiūrėsiu video medžiagą, bet nežinia ar matysis, bet kažkur Taormino mieste kažkas keiščiausia, kur man atrodo mažiausiai, mažiau turėtų būti vagysčių, toks mažiukas miestas, toks gražus. Bet kažkas nukabino. Gaila. Dar tokį daiktą, jis nėra brangus, 40 eurų. Tu jo perparduot irgi negali savo naudot, pavok, nu ne. Bet jo, turim pirmą vagystę. Nu ir prisišnekėjau pats, džiaugiausi, kad nieks nenukabino, kažkas paėmė ir nukabino. Ir greičiausiai galbūt ten, kur fotkinausi, kur buvau ant pačio viršaus Taormine. Nes ten buvau toli padėjęs kuprinę, nors ten su maišu buvo, nu nežinau, pažiūrėti reikės medžiagą. Tai va, o šiandien keliausim į Kataniją. Katanijoje galvoju, gal apsistosiu, padarysiu, suklijuosiu kelis video, nes yra daug medžiagos. Tai paklijuosiu video ir po to leisimės į Etną. Laukiu belė kaip, žiauriai į Etną, tai belė kaip noriu. Tai va, tokios rytinės nuotaikėlės. Galvoju, pasileisiu muzikytę savo lengvai, paklausyti. Čia toli nuo žmonių, niekam netrukdyčiau. Jo, žiūriu, nėra. Nu ką darys? Nu ką, judesys į Kataniją dabar. Tai susiruošiau, fainai pabuvau, biškį pasideginau, kol pavalgiau, viskas susidėjau. O dabar į Kataniją. Jauki vieta, atrodo tai kaip tas, koksai galėtų būti, kaip užkrito, kur su lenta ant vandens, užkrito, neatsimenu. O! Miega, bičius. Tai vakar neklydau, vis dėlto, blema, čia tai akiniai, vis dėlto tas autobusas, kurio važiavau, tai ir varo iki Katanijos. Tai, buongiorno. Tai vėl į tą patį. Einu dabar į stotelę ir lėksim ten. Nu, atvažiavo. Me too. Okay. So woman first. Thank you. I don't know if we need to put our bags in there. Jo, prašau, bilietų. Lembu, prašau, bilietų. Hey, how much is ticket to Catania? center. Yeah. 5 euros. Okay. Card? Yeah. Catania center, yes? Yeah. Better. Oh, I need this. Nu
Nu ką, pirmi pinigai išleisti ant transporto. Jo, vakar galėjau nemokamai nusigauti. Kažkaip nefainai. Taip smagu buvo laikyti stryką. Net nežinau, liūdesys kažkodėl paėmė. Atrodo, praradau kažką. Net nežinau, ką pasakyti. Jo, jaučiuosi kažkaip praradęs kažką. Buvo smagu. Nu, lauksiu sekančios kelionės, kur galėsiu test stryką. Nežinau kaip lietuviškai, bet galima bus laikytis šito. Nu ką, atvykau į Kataniją. Ir bandau ieškotis, kur vieta gera būtų, kad geras internetas būtų. Tai suklijuočiau kokius 3 video gal, 2 šiandien. Sukelčiau visus, uždėčiau ant tvarkaraščio, kad pasileistų. Ir tada, man atrodo, vis tiek reikės man truputėlį atgal pakeliaut, kad prie Etnos įsitaisyti dar irgi reikės vienos vietos, kažkur netoli, kad galėčiau šitą kuprinę pasidėti ir su mažytę varyti. Vis tiek toks didelis kalnas, tai nesinori čia su ja. Ir jo, aš nežinau net, kažkoks liūdesys paėmė, kad aš tą bilietą nusipirkau. Dabar reikia atsigaut biškį. Atrodo tokia kaip kelionė mano baigėsi po to bilieto. Bet, nu, reikia įsivažiuoti vėl. Man net kvėpavimą užgniaužė. Taip visą kelią taip lievą jaučiausi. Tai va, žodžiu. Einu dabar iki viešbutėlio. O čia kaip laikinga. Kuo didesnis miestas, tuo didesnį betvarkė čia pas juos. Žiauru. Taip, mėtas, belekai. Aik, tu savo, čia kaip getas atrodo, ką? Pakvėpuot ir įsijaust atgal į žaidimą. Nesijaučiu, stengsiuos toliau keliaut be pinigų, nes taip kažkaip neįdomu. Taip neįdomu. Tiesa apie akinius. Nu šiaip akvalangai jo, čia jau per pusę veido mano. Galėtų šiek tiek mažesni būt, bet gerai, uždengia, tipo nieko nematau. Beveik saulės ir geras UV. Tai pirmą kartą galvojau tikrai skemino, ta prasme, ten, kur pardavinėja žmonėm visokius suvenyrus, bla bla bla, kepurės. Ir aš iš ten šitus akinius nusipirkau, nes nebegaliu ten su tais vaikščiais, čia dažnai ta saulė šviečia, tokių kokių norėjau, neradau niekaip. Vis per maži kokie, ar dar kažkas negerai. Tai žodžiu, šitus galvoju šaunu, man spalvos patinka, tik tai tiek, kad labai dideli. Bet po to susivedžiau, žiūriu, kad eBay arba šiaip internete 12, 14, 16 dolerių, o aš už 10 eurų nupirkau. Tai pirmą kartą jaučiuosi nenustebintas kaip turistas. Geras, patiko man šitas vakar. Nesuprantu. Bet man atrodo, čia belia kaip pigu. Kažkokios keistos kainos. Ta, kur man davė, tarkim, čia pas juos su bonka, tipo 2,7. Nesuprantu. Noriu paklausti. Hey, ciao. Buongiorno. You talk? Sandwich. Yeah, how much? 2 euro. 2 euro. 2 euro. Cheese, olive, tomato. Pure mozzarella, cheese, tomato. 2 euro? 1,50 euro. 1,50 euro. Ah, 150. Sì. Ah, wow. Good. Focaccia, pizza peppers. Good prices, man. Good prices.
I will come back. Okay. I really will come back. Okay, Nice to okay. meet you. Ciao. Lucas, you? Michele. Miguel? Lucas. Yeah. Nice to meet you, Miguel. Very Ciao. nice price. Okay. I will come back. Bye. See ya. Po eurą bandelės. Nu, aišku, ten negyvi tie sumuštiniai. Bet tai kaina kokia, nu, tai čia tai jau, ta prasme, išsimaitint gali už 2 eurus geras 2 fokačias tokias pasimt, arba už 2 eurus gerą sumuštinį tokį, kur jeigu nevaikščiosi daug, gali išgyventi, ta prasme, visą gal ne dieną, nu, sunkiai. Bet už 4 eurus tai tikrai galėtum išgyventi. Geras. Vakar jau buvau apskemintas ATM-o su 6 eurais fee. Nuėjau čia, kur turistam. Žiūriu, kaip tik ATM, galvoju, išsimsiu biškį grinuką turėčiau. Sakau, įėjau specialiai paklaus, sakau, ar ne čia, nu, ar nekainuoja, nėra jokio mokesčių. Ne, merga tokia. Ne, nėra. Oho, kaip čia gražu. Ne, nėra. Ar tikrai, sakau, nesakau, vakar tai mane nuskalpavo ant 6 eurų. Ne, tikrai nėra. Dabar įsijungiau, įsidėjau kortelę, paspaudžiau kiek noriu išsiimt, žiūriu mokestis 5 eurai. Taip išsiėmiau, atsisukau ją, sakau, kainuoja. Ai, kainuoja? Ai, nu, sorry. Jaučiu jų, tie yra bankomatai, tai vos vėl nenuskemino, pažiūrėkit kaip gražiai. Graži kokia. Nu, atėjom. Oh, okay. Hey, man! How are you? Not bad. Almost fitting. Damn. Oh. No problem. How are you? Yeah, not bad, man. Francesco, nice to meet you. Lucas, nice to meet you We too. got test of the Wi-Fi? Yeah. No problem. Gee. You got big bag. Man, yeah, it's too big. This is camera for this for connect. Ah, okay. Oh, you've been a little bit earlier, yeah? Yes, but the room is ready. The internet is very good. Yeah? Yes, it's more speed. Come on, let's... Yeah, can you show me the room maybe? Yes, look in your room. This is a room, and the bathroom is in the room. This is working? Yes, of course. Ah, okay. Okay? Yeah, nice. Okay, bro. It's more great. Yeah, it's very good. That's very good, you know, I'm always in the chaos, so... This room is in the center, but not is center. It's a more crap. Yeah, that's cool. This 14. Yeah. For 40. 40 school. 14 is no. Yeah, 40. Hey, give me 14, man. 40 euro, inclusive the city tax, okay? Yeah. Perfect, Okay. man. Nu ką, visai nieko. Užkiam euriukų. Į vidinį kiemą balkoniukas. Kai ramu. Viskas yra ko reikia. Dušiukas, lovytė. Einam po dušu ir varysim iki miesto biškį ir po to varysim klijuot video. Tu koks kaifas yra karštas dušas, net buvau pamiršęs, taip fainai. Nežinau, gal kokią pusę valandos stovėjau. Pliaba, kaip fainai. Eina savo karštas dušas, yra kažkas to, ko nebeįvertinam. Belekas. Nu, žmonės, žinokit, pagaliau pasijutau kaip pats, kaip žmogus. Pirmą kartą po mėnesio su viršum, kiek čia mėnesis, 2 savaitę, ne, mėnesis savaitę. Pirmą kartą išėjau be kameros, be tašių, tiesiog, va, tašytę, persimečiau su dokumentais kažką, su tapkutėm pasivaikščiot, toks geras jausmas. Belekai. Gerai, viskas, baigėsi smagumai, einam dirbt, einam klijuot video. Tai va, tiek ir smagumo. Viskas. Labas rytas.
Užsimegau kaip karalius. Tai gerai. Einam maudytis, ruoštis ir vyniojam iš čia. Ir šiandien keliausim be pinigų vėl. Nes taip įdomiau. Geras oras. Nu ką, susipakavau. Tikiuosi nieko nepalikau. Viskas. Galim pradėti kelionę. Šiaip tai visai nieko, man patiko tas balkonėlis, kad buvo. Šiaip viskas buvo, ko reikia. Gaila gal, kad virdulio nebuvo tik tai, kad užsikaist arbatos tik kava. Šiaip tai normaliai, už €1 eurų visai gerai. Ir sienos normalios buvo. Tai čia pliusas. Nes praeitam, kur buvau Prahoj, tai girdėjau kaimyną, kai jisai TikToką scrollino. Nu ir ką? Dabar išpūtėme skrūtinę, einame Italijos gatve ir reikia kažkur prisėsti, pasidaryti pusryčius ir tada pasižiūrėti kažką Katanijoje ir žiūrėti kažkokį tais kelią link Etnos. Nes reikia, kaip ir minėjau anksčiau, reikia įsitaisyti kažkur netoli Etnos, nes su šitą kuprinę nenoriu eiti. Čia gal reikia prisėsti. Man atrodo, čia fikusas, nes mano fikuso bonzas labai panašus medis buvo. Panašus lapeliai. Judinsim bulkas. Hey! Hey, nice voice, man. Alright. Yeah. Buongiorno. Buongiorno. What's your name? My name is Adam. And you? Me, Lucas. Alright. You have cigarette, yeah? No, I have. Alright. Have a nice day, bro. Yeah, you too. Where are you from? Bro, I'm from Congo. Blema, vos nepamiršau, bet dar reikia į Dekatloną nuvaryti, nes dujos baigėsi jau. Šiaip čia pasididžiavimas tai yra šitie, bet aš jau valgiau nemažai. Šito esu nebandęs. Galvoju, gal reikia pasimti. How much is this? Excuse me. And bechamel, cheese, ham, spinach. No, how much? 150. Eik sau. 150. I wanted that one for 150, that green one. Yes, and something local from Swedes. Something that I should try. Wait, I will translate. Give me that one and I will translate. Давай. Yeah. Kažkaip tokia jauki gatvelė, norėjau tenai iki iki kokio centrinio parko, bet čia labai jauku. Opa. Nu ką, pabandyt noriu tą. O, šiltas, aš galvojau šaltas. Eik tu belė koks, žiauriai geras. Jinai vardino, kad sako mozzarella, špinatai, man atrodo. Video gal geriau girdėsis, nes aš neatsimenu. Greit suvarė. Tai mozzarella, kumpis, špinatai ir dar kažkas. Blia, kokia bauda. Čia net ne bauda, čia teismas. Belė kaip gerai. Nu ir deserčiukas dabar. Kanelė. Nu skanu nemeluosiu. Kame esmė? Tai, kad sausainis yra nei kiek neįsigėręs, jis kietas. Nei kiek sausas sausutėlis. O kremas belė koks šlapės. Tai čia viską ir padaro. Labai skanu. Einu pasižiūrėti, čia visai netoli yra pilis
kuri buvo pastatyta didžiausia. Pirma didžiausia pilis Katanijoje. Nežinau, kas čia jau pro šoną, bet užkabino akį. Galerija. Uždaryta. Reikia aplinkui apeiti. Ai, ir pamiršau paminėti, jinai pastatyta yra 1250 kažkur. O aš dabar pats taip pagal mapą pasižiūrėsiu, kur įdomiau nueit ir sudėsiu tiesiog kadrus iš ten, nešnekėsiu, parodysiu, kur buvau greitai, čiuk ir keliausim. Nes nežinau, ar įdomu. Visi eina, pasakoja, čia prieš 200-400 metų gyveno tas ir tas. Tai gal jau žmonėm nusibodė tas pasakojimas, kai patys atvažiuos, gal ir norės pasižiūrėti ir išklausyti, o čia per video nori veiksmo. Tai dėl to galvoju, varau, sudėsiu kadriukus lengvus, paukšt, pamatysit, kur buvau, ką pažiūrėjau ir viskas, ir kelionė į Etną. Juice of orange and fresh fruit. Okay. Because anywhere I travel, I see these, I try, and it's sour. No, it's not good. It's beautiful for see. For view? Walking, yes. Yeah. Also, Italian said for salad. It's good for salad. Or Yes, it's for confiture. For cream. For cream? Yes. That's cool. Yes. That's cool. Okay, thank you for Ciao. saying ciao. Have a Ciao. nice day. Ciao. No. You make all this, yeah? Hey. Can you prove? Can you make? I can try. I can try. Provare, try. Yes. Oh, nope. Not this one? Logo. Okay. Beautiful logo. Oh, thank you. Hey, little guy. Sì, Isabella. Hey, Bella. Sì. Nice to meet you, Lucas. Presentati, amore. Nice to meet you. My name is Isabella. Okay. Yeah, she's shy. She's shy. Sì, sì. You both make these? Lorenzo make. Only Lorenzo. Hey, good job, Lorenzo. Beautiful stuff. Oh, wow. Maybe in my life I will go with a horse. You know what? Horse, cavallo. Yeah, so sì. maybe the hat would be this. Wow. This is woman's, yeah. No sex. No No sex. sex. No sex. No sex, okay. No sex. Yeah. Your size? Yeah, very Oh, good. wow. Okay. Wow. Bella, hello. You want to try? Isabella like this. This? Hey, look beautiful. Oh, guarda Isabella. This. Bella. Yeah, the color. Yes. Ooh, beautiful, Bella. Can possible to fly? Expedition? Yeah. Okay, where? Lithuania? Lithuania, veramente? Okay. But look at Lithuania. Different. Do you want now No. or later to fly? Later maybe, because I'm traveling by autostop. Lituania, I'm vero? Really? Yeah. Lorenzo è venuto in autostop from Lithuania Yeah. here. Yeah. Oh, Yeah. ma come? Really? Yeah. When time? 1 month and 1 week somewhere. Un mese e una settimana. Only 38 days, 38 days, somewhere about. minchia si dice in Sicilia. Bravo. Yeah. It was Sì. very nice. Now I'm going by autostop Okay. around the Sicily. And later on, I'm thinking to go around with a Wow, horse. bravissimo. And that would be like In when. Lituania. Yeah. Ok, if you want. Cosa lo toglie sta? Ok.
Yeah. Total black, ok, va bene. yeah. Lucas, ok. Yeah, thank Va you. bene. Hey, I'm very happy I came here. My way, it was really nice to Ciao, meet you. Lucas, buon Alessia viaggio, davvero. and Lorenzo. It was really nice to Stai meet you. attento, I ok? hope we're gonna keep in touch Thank you. and meet again. I hope we Thank you very much. Bye, Ciao. Ella. Bye, Amore, Bella. saluta, dai. Bravo, Lucas. Ciao. Ciao, good luck, Lucas. Okay, Ciao. thank you. Ciao, ciao. Ei, tikrai norėčiau, bele kas būtų. This is lemon? Is this lemon? Lemon cedro, Cedro? lemon quello, questo cedro, Oh, what is cedro? cedro, sì. Non è il limone, Pomegranate. Sorry? It's like pomegranate. I don't know what is pomegranate. It's sour or is sweet? Small sour, sweet sour, you know. sorry, vai, mangia, è dolce, è dolce. Let's try. Hey. È dolce? Chin chin. Anche è bianco, io lo dico, anche è bianco, tutto, tutto. Mangia. Tutto, yeah? Sì, sì. Mm. Arkliena. Arkliena 4 eurai. Niekada gyvenime. Man tas pats, kas šunį atrodo valgyti. Nežinau, kodėl priimtas toks dalykas, kad galima valgyti arklieną, nes arklieną tai man kažkaip tikrai arčiau yra žmogaus, kiek daug yra, ta prasme, užkariauta su jais. Oi, sorry. Kiek jie yra padėję žmonijai apskritai, ta prasme, koksai kompanionas. Ir valgyti, nežinau, man vien moralė neleidžia. Kardžuvė. Pirmą kartą liečiu kartą. Oi. Eik, tu gali už eurą bent pabandyti. Austrę. Ah, no. Is it good? It's very good. Very good. Really? Very nice. Do you have change? Okay, sì. Yeah? Pabandysiu Austriją su lemonu. Bele kaip, bijau iš tikro. Bele kaip. Bet jis tipo išplauna ją. Man. Ну давай. Shit. Buonissimo. Ho detto speciale, very good. Hey, not bad, man. Very good. Gerai buvo. Give me another one. Un altro, Roberto. 3 euro devi pagare. Quale vuoi? Scegli tu. Let's go. Madonna. Oh, Madonna. Hey, pažiūrėk kokia didelė. Can you go? Bellissimo. Hey, bellissimo, yeah, man. Madonna mia. Hey, gera. Sane, can you? One sec. Man, gigantiška šausia. Gracias. Šita buvo biški šiek tiek šlykštesnė, bet gerai, bele kaip. 15 eurų pusė šito, blemba gana brangu, bet nesveikai skaniai atrodo.
Va čia tai vietelė šaika, va čia tai vietelė. Jeigu esat kada nors Katanijoje, tai būtinai jums čia reikia ateiti čia. Išsinuomavus būstą, tai čia galima tiek prisipirkti, pasidaryti, valgyti namuose skaniai. Bėlė kaip, kur aš čia esu? Fontana del Elefante. Fontana del Elefante. Netoli čia galit rasti. Hey, man. Nu, čia ta pagrindinė aikštė. Šita katedra ir čia, vat, už jo visas turgus. Ta prasme, tai čia tai tikrai rekomenduoju, be kalbų. Etna rūksta. Chill. Che ti hai preso? I don't know. Ah, ha visto? Hey, you little doggy. È più antico. Antico? In assoluto. Bueno. Anubi, yeah, Anubi. Beautiful. Oh, my name is Maria Giovanna. Maria Giovanna, nice to meet you. I'm Lucas. Luca. Lucas Butvilavičius. Luca? Butvilavičius. Butvilavičius. Da dove sei? Where I'm from? Nationale. Lituania. Lituania. Yeah, Bene. No italiana, no. Yeah, it's hard, very hard in Italy. Super hard in Italy. Caldo. E ancora non è niente. Non è tanto caldo. 50 gradi. Ah, before. Dopo. Yeah. Africa. Io voglio andare in Lituania al freddo. Ok. Yeah. Ciao. Ciao Maria. Luca. Yeah, it was Ciao, nice to meet you. grazie. Ciao. Andiamo? Saluta Luca. No, saluti Luca. Ciao. Luca. Kokis Madagaskaro man atmosferą duoda kažkodėl. Nors niekada nebuvęs. Bet, nu, kol kas mažiausia kaina, kokia esu matęs, man atrodo. 3 eurai už špricą. 3 eurai. Žinot ką? Ok. Esu ragavęs už kiek? Už 5, bet gerą. Pasižiūrim už 3, ar jisai atitinka kokybę, ar atvaro ant kiekybę su to 3. Nes čia pasirodo trajekas mažas, o didelis pitakas. Nu tai tas pats. Tai net neapsimoka bandyti tada. Nes būtume už pigiausiai paragavę, bet nėra dėl ko tada. Nereikia. Nu ką, praktiškai apžiūrėjau čia taip plius minus, taip, nepersistengdamas. Kas pakeliui buvo, užšokau į parduotuvę 2 kartus, užsipildžiau biškį atsargų ir dabar laukiu autobuso, varysim nemokamai, aišku, bandysim. Varysim iki Dekatlono, dar reikia dujų susidarinti ir tada jau viniosim link Etnos. Tai va, toks update'as lengvas. Nu ką, žinau, gal pralaukiau kokius 5 minutės, 5 minutės. 50, gal kokie 40 minučių. Pagaliau atvažiuoja mano. Scusa, who drive Lex? Driver, who? Io. Ah, you? You go here? Decathlon. Tu sai un po' inglese, I need to go here. Mr. Bianco. No,
No. No? No. No, Decathlon. Don't Decathlon. Okay, you saying go Decathlon Mr. Bianco? For Mr. Bianco. For Mr. Bianco? For Mr. Is the end line of... the last... I guess maybe go down there. Tokį filmą gaila kamera išsikrovus. My friends with a taxi. A taxi to just the big building? Or my friends, it's taxi. It's a good How Like much? How much? Okay. How much? Tell him more I need. How much? 40 €. 40 €. 40? 40? Yes. Oh, that's 40. 40 euros? 40. Yeah, that's too much. Where do you need to go? Like, where do you need to go? I need to go to that business. It's an Airbnb. It's a hotel. Okay, B&B. But he told me to take the bus. Yeah. Yeah. Ciao. Come si dice? Colleague. Collega. Colleagues. Call. And where are you going to go? I need to Decathlon. Decathlon. You have to change bus. Yeah. Okay? From the Nesima terminal bus. I tell you where it is. Okay? Yeah, okay. No problem. Hey, are you driver? Okay. Very good driver. Thank you. When do we leave? In like 5 minutes, 10 minutes? 15. Ah, okay. So I have. 15. Yeah, 15. Okay, I have a break now. Oh, okay. Yeah. All right. Ciao. It was nice to meet you, Mauro. Ciao. Žodžiu, pasikeičiau batarkę. Suderino jisai man net ir pavėžėję savo kolegę. Sakė, pasakys, kur čia reikės išlipti, įlipti į kitą autobusą. Žodžiu. Ai, vainai. No, non ha sbagliato. C'è on the go. Because we changed the ride because of a street. It's closed. I think there was a big argument in this bus just like a couple minutes ago. Yeah. Like everyone. Yeah, but you're going up, as I think. How old are you guys? 15? And you? 30, 30. A little bit. Two times you. But you did great. Yeah, thanks, man. Yeah, it was nice to meet you guys. Miguel, and Manuel. M&M. Nice to meet you. Yeah, nice to meet you guys. Take care. Don't skip the gym. And don't skip the leg days. Chicken legs, not good. Nu ką, važiavau valandą tikriausiai. Valandą čia taip. Nu dabar man pasakė, kad čia eit ir reikia kažkokio sulaukti kito autobuso, mėlyno. Ir jis turėtų važiuoti ten iki Decathlono. Ta prasme, ten kosmosas. Va čia buvo autobusas pilnas italų. Va čia buvo autobusas pilnas italų ir sprendė kažkokį klausimą, nes buvo pakeistas maršrutas ar grafikas, kas ten, tie berniukai sakė. Kažkas pakeista buvo. Nu ir žodžiu, čia tas senukas priekį, kai pradėjo rėkti ten jisai, tie irgi ten susišnekėt, kas čia vyksta, kas čia daro. Nu buvo įdomu klausyti, nes visi rėkia, bet ne tai, kad iš piktumo ar agresyvumo, bet tiesiog jie rėkia, aiškinosi, rėkia. Įdomu. Belė, kas čia? Pusę valandos laukiu, nieks čia neatvažiuoja. Buvo vienas čia atvažiavęs toksai, paklausiau, ne, sako, linier, kažkoks linier. Bet ir nebuvo jisai mėlynas autobusas. Nu, tai žodžiu, nežinau, nuo kada aš čia keliauju į tą Decathloną. Jau 2 valandas gal. Jau 2 valandas. Jeigu ne ilgiau. Ką tik paklausiau, sakė, už 5 minučių turėtų būti, nu tai žiūrėsim. God damn, šitas irgi ne. What? 7:30, nu dar palauksiu iki 8, jeigu ką, tai bandysiu skemint metro kažkaip, bandysiu nusigauti, nes čia lempa būtų visiškai dabar. It's hard, yeah. What do you need to do in Decathlon?
Man, I need the gas for my oven. It's quite late, mate. And it's gonna close soon. I don't think we're gonna make To Decathlon? to Decathlon. Yeah, it's like a... Questo ragazzo straniero dice che aspetta, è Venura che aspetta. È qua dietro? What you saying? He's saying that it's so, like he comes from over there, he saw like some bus that is going down. Maybe it's your luck. Tai Estijoje šiaip gyvena. Netoli mūsų šefas dirba šefu. Sakau, sakau, tai kieta. Sako, mane kiekvieną dieną traumuoja tas darbas. Tai atvaręs per šventės aplankyti visų. Nu, trečias. Yeah, but I will ask. Excuse me, do you go Decathlon? Yeah? Ta moteris iš tikrųjų man čia jinai tik tai padėt norėjo, jinai man sakė pasimk tuos. Aš galvoju, jinai važiuoja su šito, jinai tiesiog man padėt norėjo. Yes, baby! Woo-hoo-hoo-hoo! I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Beje, nemokamai nuvažiavom. Very good, very nice. Let's continue and forget what was yesterday or day before yesterday. Tas kvapas. Yes, baby! Nu ką, gavau dujų, pasiėmiau karabiną dar ir kaip visada pasiėmiau šitą. Nežinau kodėl, šiaip tai niekada negeriu, bet kai Decathloną atvarau visą laiką pasiėmiau prie visko. Tai gerai, ir viskas, ką, sutemo. Eisim ieškoti vietos kažkur apylinkėse įsitaisyt. Dar vandens reikia susidarinti. Ir čia dieną uždarysim, o rytoj varysim į Etną. Nu tai va tiek. Į kažkokią medelių čia plantaciją pataikiau. Ten kažkur Decathlonas. Nežinau, gal kilometrą nuėjau. Manau, čia ir įsikursiu. Jaukiai visai, žolytė nušienauta, kad medeliai galėtų augti. Tai tokia jauki visai aplinka. Aišku, biškį per vartus praėjau, bet ten tokie vartai pamatysit rytoj. Kokia palmė. Čia gali būti dipsis, man atrodo. Aš tokį augaliuką turėjau mažiuką. Bet gali ir ne. Tai žinokit, čia prie jo jaučiu eisim. Tai va, ką, šiandien uždarom ir rytoj keliausim į Etną. Man, oh man, kaip laukiu. Jeigu dar lavą kokią pamatysim, tai kad tik nesudegtum. Gerai, tiek iš manęs šiandien ir pasimatysime rytoj. Arba jeigu kas nors atvažiuos čia naktį ir bandys išvyti irgi dar.